Я его проекту мясодолинами, самолингой, самонитой, рвалингой, бейтикслингой, гигантином плана. Tai moderniosios Lietuvos kilmė prigimti tiksliausiai apibūdina būtent šitas žodis – projektas. Todėl, kad Lietuva 19 amžiaus antroje pusėje, kaip visiems gerai žinoma, paskutinė akimirka buvo tiesiog ištraukta iš jai gresiančios nebūties ir vis dėlto sugebėjo išlikti kaip tauta ir valstybė. Šitas projektas, kita vertus, buvo nepaprastai modernus, ta prasme, kad atsiradusi tarsi iš nieko ir orientuota į ateitį, siekdama išlikti šalia kitų Europos tautų ir besirandančių valstybių, Lietuva sugebėjo tai padaryti meistriškai pasinaudodama Lietuvos didžiosios kunigaikštystės paveldu ir tam tikrą prasme, pirmoji Lietuvos Respublika yra subtiliai padarytas didžiosios kunigaikštystės simuliakras. Šitą prisikėlimo patirtį mums teko pakartoti prieš ketvirtį amžiaus. Ir kartais atrodo, kad būtent tas unikalus sugebėjimas prisikelti yra ta paskutinė geras saitas, kuris skiria kelias Lietuvas, kurios amžinai balansuoja tarp būties ir nebūties. Ir šiandien mes esame situacijoje, kai vėl reikia pamėginti padaryti tai, ką pavyko atlikti bent jau du kartus, tai yra pamėginti prisikelti, bet žinoma, reikia aiškiai suprasti, kas esame mes čia susirinkę šiandien. Noriu tikėti, kad mes esame tie, kurie supranta, jog esame padėtyje, kai apgaudinėti save. Puoselėtinais iliuzijas paprasčiausiai yra ir nedora, ir pragaištinga mums patiems. Šiandien didžioji Lietuvos takoskyra, mano gerų įsitikinimo, yra tarp tų, kurie vis dėlto sugeba apsimetinėti, kad su Lietuva viskas gerai. Kaip kartais sakoma, kad mes esame labiausiai klestintis ir saugiausiai per visą istoriją. Ir tų, kurie vis dėlto neleidžia savo, nes tai draudžia daryti sąžinį, apgaudinėti ir raminti savęs ir sako, kad reikia kažką daryti, jeigu norime vis dėlto išlikti bent jau 21 amžiuje. Šitas išlikimas bus nepaprastai sunkus uždavinys, nes šiandien kol kas yra nepakankamai gerai suvokiami, kokioje padėtyje mes esame. Mes esame įtraukti vadinamai integracijos tarpetą. Bet didelė bėda yra ta, kad šita integracija yra suvokiama sveiko proto lygmeniu. O tai reiškia, kad jis suvokiama kaip nekaltas ir nepavojingas tautų ir valstybių vienybė. Iš tiesų, to integracija yra visai kas kita. Tai yra, mes iš tikrųjų dalyvaujame arba esame įtraukti į dar vieną vadinamųjų apšvietos revoliucijų bangą. Faktiškai šiandien pasaulyje vyksta trys revoliucijos. Permanentinė demokratizacija, demokratinės globalizacijos revoliucija, permanentinė rinkos revoliucija ir permanentinė europeizacijos revoliucija. Tiesiog jums liečia būtent pastaroji permanentinė europeizacijos revoliucija. Ir esmė yra ta, kad šita revoliucija, kartu su kitomis dvimis, yra Amerikos, Prancūzijos, galiausiai 20 amžiaus Rusijos revoliucijų reikalo tiesėja. Ir šitą savo misiją vykdo dar radikalesnėmis formomis. Tai reiškia, kad šitos revoliucijos gelminis turinys yra iš tiesų antropologinis ir socialinis eksperimentas, kurio tikslas yra įgyvendinti tai, apie ką pradėta svajoti jau nuo renesanso laikų ir kam ko gero tinkamiausią vardą atrado savo lengvą ranką ar plunksną į parašęs Friedrichas Nietzsche. Revoliucijos esmė yra sukurti vadinamąjį naują žmogų, sugriaunant senąjį, o kas
bus tas naujasis arba būsimasis žmogus, būtent Nyčia ir pavadino jį antžmogiu. Šitas projektas vykdomas be galo nusikliai ir jis reiškia, kad yra nusikliai sistemingai greunamas arba kalbant šiuolaikinių žargonų, dekonstruojamas tai, ką galima pavadinti pamatinėmis mums pažįstamų žmogaus savybėmis. Taigi, šiandien įgyvendinant europeizacijos revoliuciją, Europa pirmiausia yra atkirsta nuo savo dvasinių ištakų, nes ir Lisabono sutartyje yra aiškiai pasakyta, kad Europa prasideda iš tikrųjų nuo apšvietos. Tai reiškia, kad jai daugiau kaip 2000 metų istorija, dvasinis jau kultūrinis žemyno paveldas, iš esmės yra nebesvarbus ir laikomas muziejinė seniena. Lygiai taip pat toji revoliucija naikina, kaip jau buvo čia pasakyta, tautas ir nacionalinis valstybės. Taigi, mano pranešimas sako, kad mes turime įsikelti uždavinį, rekonstruoti asmenį, tautą ir valstybę. Taip reikia padaryti todėl, kad iš tiesų tie trys pamatiniai dalykai yra tai, kas klasikinė mąstymo ir apskritai kultūros tradicijoje buvo laikoma neatsiejamomis žmogaus esmės dalimis. Aristotelis yra kažkada pasakęs, jeigu žmogui nereikia filosofijos, vadinasi, jis yra dievas arba gyvulys. Jis lygiai taip pat yra pasakęs, kad jeigu žmogui nereikia poreikybos, jis taip pat yra arba dievas arba gyvulys. Tai štai visų šitų dalykų naikinimas, metodiškas pasaiklus naikinimas reiškia, kad jeigu Europa yra nukrikščioninama, tai yra ne tik paprastas kultūrinis ir istorinis atminties naikinimas. Tai yra mūsų vertimas savos rūšies euromankurtais. Iš tikrųjų, užmiršti, kad žmogus vis dėlto yra būtybė turinti dvasinį transcendentinį matymą. Reiškia pripažinti, kad žmogus yra tiesiog ypatingos rūšys, šiek tiek subtilesnis, bet viso labo socialinis gyvūnas. Lygiai taip pat, jeigu kalbame apie tautų naikinimą, tai galima pasakyti, kad žmogus yra padaras, kuriam nereikia to, be ko graikai ir apskritai klasikinė Europos kultūra neįsivaizdavo žmogaus. Jam iš tikrųjų nereikia bendruomenės geriausia prasme. Jeigu galiausiai žmogui nebereikia valstybės, vadinasi, jis tampa nupolitintų padarų ir tada kyla paprastas klausimas. Kas lieka? Kas iš tikrųjų lieka, nėra taip paprasta atsakyti. Bet tai, ką sakau, yra labai rimta, nes yra įspūdingas liūdimas, kad šitas projektas iš tiesų įgyvendinamas. Vienas iš pagrindinių dabartinės Europos Sąjungos tėvų, vadinamosios neofunkcionalistinės Europos integracijos įkvėpėjas Žanas Mone 1950 metų balandžio mėnesio memorandume yra parašęs tokius žodžius. Europa iki šiol neegzistavo. Mes privalome ją sukurti, kad ji galėtų atsiskleisti savo. Šitų žodžių prasme yra daugiau negu ačiū. Mane pasako, kad žemynas, kuris pradėjo suvokti save kaip Europą nuo 15 amžiaus, tai yra nuo Renesanso laikų, ir mane esas toks iki 1950 metų, nebuvo ir nėra jokia Europa. Štai čia slypi didžiausias paradoksas – Europos europeizavimo paradoksas. Ir šitas Europos europeizavimas, kuris iš pirmo žvilgsnio atrodo visiškai alogiškas ir netgi absurdiškas užmojis, iš tikrųjų reiškia, kad tai, ką mes šiandien vadiname Europos integracija, yra pats radikaliausias Europos žmogaus perdirbimas, kokį kaip galima įsivaizduoti. Ir vadinamasis gerasis arba naujasis europietis, kuris turi atsirasti, yra visiškai naujos rūšies būtybė,
privalantį išeiti už mums šiandien pažįstamus žmonijos ribų. Todėl, jeigu mes norime išlikti kaip tauta ir valstybė, mes šitam Europos žmonijos žmoginimo arba dekonstravimo projektui tiesiog privalome kažką priešinti. Ir Europa, net ir senoji Europa, jau pajuto, kad vis dėlto judama pragaištingų kelių. Todėl, kai kalbame apie 21 amžiaus Lietuvos projektą, tai galima pasakyti turbūt tiek, kad Lietuvos atgaivinimas ir gelbėjimas iš esmės yra mėginimas atsakyti į klausimą, koks turi būti 21 amžiaus lietuvis, tai yra jos sielos tipas. Ir aš manau, kad jeigu mes į šitą klausimą mėginsime atsakyti sąžiningai ir drąsiai, išvengsime tos grėsmės, kurią vis dėlto aiškiai žada, nes ją nesunku numatyti, Europos įžmoginimo projektas. Kalbant labai trumpai, tiksliai ir aiškiai, galima pasakyti, kad iškrikščioninant arba nukrikščioninant Europą, ištautinant tautas ir išvalstybinant valstybės bei nupilietinant jų žmonės, kuriama ypatinga naujo tipo masė visuomenė, kuri atrodytų maždaug taip. Tai yra absoliučiai susvetimėjusi, neturinčiai jokių pastovesnių ir geresnių socialinių ryšių, žmogiškų kūnų mega mašina. Kitaip tariant, tokie visuomeniai priklausantis individai būtų padarai, kurie sugebėtų susijungti trumpam laikui, atlikti kiekvienai funkcijai. O jie atvykę, toj pat įsiskirstytų. Būtent šitokia Europa ir būtų savotiškos rūšies mega leviatanas arba gigantiškas leviatanas savo rūšies pabaisa. Europa vis dėlto, kaip matome šiandien, sujungimą net ir senose Europos kraštuose, vis dėlto nenori atsidurti šito leviatano nasruose. Ir jeigu jau kalbame apie mūsų misiją, tai aš manyčiau, kad pastangos atkurti asmenį, tautą ir valstybę, iš tiesų tai yra vieno uždavinio, pagrindinio uždavinio, atkurti autentišką ir savertį žmogaus tipą, darbas. Kai kalbu apie autentišką visavertį žmogaus tipą, turiu omeny žmogų, kuris vis dėlto aiškiai prisimena ir suvokia savo istorinės šaknis, kurios dyksta ne nuo 18 amžiaus, bet eina į tūkstantmečių gilumą. Žmogus, kuris prisimena, kad priklauso civilizacijai, kurios trys didieji simboliai yra vis dėlto Jeruzalė, Atėnai ir Roma. Jeruzalė tai be abejo mūsų religinio tapatumo simbolis, Atėnai filosofinio, o Roma politinio tapatumo simbolis. Ir būtent toks žmogus pajėgtų įveikti šiandien Lietuvai iškylančius uždavinius. Lietuva negali išlikti, jeigu Lietuvos žmogus toks yra šiandien, išliks toks ir toliau. Nenorėdamas nieko įžeisti ir norėdamas kalbėti visiškai aiškiai, pasakysiu, kuo mes šiandien čia susirinkome ir kuo turėtume siekti. Lietuvoje yra taip daug sąžiningų, tautiškai ir valstybiškai mąstančių žmonių. Bet mes iš tiesų šiandien nesame nei tauta, nei valstybė. Kodėl? Dėl to, kad mes esame išskaidyti, susvetimėję, izoliuoti vieni nuo kitų. Todėl tai, ką mes čia pamėginkime šiandien pradėti, tai būtų pastanga tapti bendruomenį arba 21 amžiaus lietuvių politinės tautos užuomazgą. Baigdamas noriu būti visiškai aiškus. Kai kalbu apie lietuvių politinę tautą, savaime suprantama, jį apima visų tautybių Lietuvos žmonės, laivis Lietuvos valstybė. Jeigu kalbame apie tautiškumo atkūrimą, tai negali būti švietėjiškas 18 amžiaus tautiškumas, kuris nežino to, kas vadinama transcendentinė ar dvasinė žmogaus dimensija, ir kuris tautą supranta tik kaip biologinius saugumo ir gerovės poreikius turinčių individų organizmų. Mes privalome būti arba tapti tauta, būtent kaip asmenų, suvokiančių, kad vis dėlto priklausome aukštesniai dvasiniai tvarkai bendrija. Eiti šituo keliu yra labai sunku.
Tai yra milžiniškas bendrus darbas, čia negali būti greitų laimėjimų, bet kito pasirinkimo mes neturime. Į parmeniškis kalbantį klausimą yra ar nėra, šiuo atveju taikomas Lietuvai, privaloma atsakyti, yra kitaip, nebus nei Lietuvos, nei.